Šiandien vykstame link Nemuno. Būtent Nemuno dešiniajame krante, šalia Kauno Jurbarko plento, stovi viena įspūdingiausių Lietuvos pilių, būtent Panemunės pilis. Ja ir aplankysime. Taip, šiandien puikus gegužės sekmadienis ir mes užsukome į Panemunės pilį. Lietuvišką pilį, beje, pilis yra Lietuvoje, nes įprastai jau daug keliaujame po Latvijos, Livonijos laikų pilis, viduramžių pilis. Na, šita pilis yra vadinama Panemunės pilimi, tačiau savo istorijos eigoje pilis keitė pavadinimą keletą kartų, priklausomai nuo savininkų. Na, pilis yra renesanso stiliaus, taip pat ganėtinai sena. Na, yra Jurbarko rajone ir vadinama Panemunės pilimi. Būtent netoliese teka Nemunas, didžiausia Lietuvos upė. Na ir aplink pilį taip pat yra gražus parkas, yra nedidelis miestelis. Apžiūrėsime, pasivaikščiosime, kaip visuomet šį bei tą papasakosime šį kartą apie Lietuvos pilį. Lietuva taip pat turi pilių. Panemunės pilis viena įspūdingiausių Lietuvos pilių, stovinti išties vaizdingoje vietoje prie Nemuno. Tai ne tik gražus istorinis pastatas, bet ir vieta, kur galima pajusti senosios Lietuvos dvasią, pasivaikščioti po Didikumenes, išgirsti legendų, atrasti paslaptingus kambarius ir net sudalyvauti senovinėse edukacijose. Panemunės pilies vieta neatsitiktinė. Nemunas ilgus šimtmečius buvo vienas svarbiausių Lietuvos kelių. Jo judėjo žmonės, prekės, žinios, kariuomenės ir idėjos. Upė jungė, bet kartu ir skyrė. Ji buvo ir prekybos arterija, ir kartu strateginė riba. Dar prieš dabartinės Mūrinės pilies atsiradimą šios apylinkės turėjo istorinę reikšmę. Panemunės kraštas siejamas su senosiamis gyvenvietėmis, dvarais ir Nemuno pakrančių gynybinė bei ūkinė sistema. Tačiau dabartinė Panemunės pilis iškyla jau pasibaigus intensyviausių kovų su kryžiuočiais epochai. Todėl jos paskirtis buvo kitokia, ne tiek kariauti, kiek gyventi, reprezentuoti ir valdyti. Prieš čia iškylant didingai mūriniai rezidencijai šioje vietoje buvo Panemunės dvaras. 16 amžiuje dvarai Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje buvo ne tik žemvaldžių gyvenamosios vietos, jie buvo ūkio, administracijos ir vietinės valdžios centrai. Panemunės dvaras priklausė bajorų giminėms, o 16 amžiaus pabaigoje įvyko gana svarbus lūžis. 1597 metais Panemunės dvarą įsigijo iš Vengrijos kilęs bajoras ir miško pirklys Jonašas Eperješas. Būtent jo vardas tapo neatsiejamas nuo naujos Panemunės istorijos pradžios. Lietuvos pilių ir dvarų šaltiniuose nurodoma, kad Eperješas sumanė čia pastatyti rezidencinę mūrinę pilį prie Nemuno upės. 1604 metais prasidėjo naujos pilies statyba. Manoma, kad ją projektavo olandų kilmės architektas Petras Noghartas. Architektas siejamas ir su Vilniaus žemutinės pilies rekonstrukcija. Panemunės pilies oficiali istorija nurodo, kad senoji struktūra buvo pakeista nauja renesansinė pilimi, pradėta statyti 1604 metais pagal Petro Nogharto projektą. Apie 1610 metus iškilo renesanso stiliaus
rezidencinė pilis su vėlyvosios gotikos bruožais. Tai buvo laikotarpis, kai Lietuvos didikų architektūroje vis labiau ryškėjo europietiškos mados. Pilis turėjo ne tik saugoti, bet ir stebinti. Jos struktūrą sudarė gyvenamieji ir ūkiniai korpusai, gynybinės sienos, bokštai ir uždaras vidinis kiemas. Nusileidus į Panemunės pilies vyno rūsį pasikeičia ne tik erdvė, bet ir nuotaika. Čia mažiau šviesos, storesnės sienos, vėsesnis oras ir daugiau paslapties. Tokios vietos pilyse turėjo labai praktišką paskirtį. Jose buvo laikomi maisto produktai, gėrimai, atsargos, o didikų rezidencijose rūsys galėjo tapti ir prabangos ženklu. Šiandien Panemunės pilies vyno rūsys vėl gyvas, tik jo funkcija yra pasikeitusi. Dabar tai ne tik sandėliavimo vieta, bet ir kultūrinė erdvė. Čia rengiami renginiai, kino vakarai, degustacijos, susitikimai, įvairios patirtis lankytojams. Reikia pasakyti, kad tikrasis pilies gyvenimas vyko ne tik reprezentacinėse salėse, labai svarbi jo dalis buvo virtuvė. Vieta, kur prasidėdavo kasdienė tvarka, kur kildavo dūmai, garodavo puodai, buvo kepama duona ir ruošiami valgiai pilies šeimininkams, svečiams bei tarnams. 18–19 amžiuje didiko rezidencijos virtuvė buvo sudėtingas mechanizmas. Čia nebuvo šiuolaikinės buitinės technikos, todėl kiekvienas patiekalas reikalavo daug rankų darbo. Reikėjo kūrenti ugnį, nešti vandenį, malti, kapoti, maišyti, virti, kepti, saugoti produktus ir pasirūpinti, kad maistas laiku pasiektų stalą. Senosiose virtuvėse nebuvo termometrų ar laikmačių. Kepėjai rėmėsi patirtimi pagal ugnies spalvą, krosnės karštį, dūmų kvapą, tešlos elastingumą ir kepinio garsą. Todėl kepykla buvo vieta, kur labai svarbi buvo ne tik fizinė jėga, bet ir amato išmanymas. O šiandien pilies virtuvė ir kepykla atkurtos kaip ekspozicinės erdvės. Pirmajame aukšte atkurta senovinė virtuvė kepykla, vadinta piekarne, taip pat pagrindinė virtuvės patalpa kukne su maisto podėlio vieta, vadinta špižarne. Panemunės pilyje taip pat yra erdvė, kurioje istorija atsiskleidžia ne per ginklus, bokštus ar didikumenes, o per kvapus, augalus, senąsias žinias ir žmogaus rūpestį sveikata. Tai pilies vaistinėlės ekspozicija. Seniau tokios patalpos buvo labai svarbi dvaro gyvenimo dalis. Čia galėjo būti saugomos vaistažolės, vaistai, maisto atsargos, o prireikus priimami ir ligoniai. Ši ekspozicija primena laikus, kai sveikata buvo glaudžiai susijusi su gamta. Dar nebuvo šiuolaikinių vaistinių, tablečių ir gydymo priemonių. Todėl žmonės rėmėsi tuo, ką pažino geriausiai. Tai yra įvairiais augalais, jų šaknimis, žiedais, sėklomis, kvapais ir patirtimi. Vienas žolelės buvo naudojamos arbatoms, kitos kompresams, tepalams, kvapniems maišeliams ar namų apsaugai nuo ligų ir blogos savijautos. Dvaro vaistinėlė buvo ne tik gydymo, bet ir žinių vieta. Čia svarbu buvo mokėti atpažinti augalus, žinoti, kada juos rinkti, kaip džiovinti, kaip laikyti ir kaip naudoti. Tokios žinios dažnai buvo perduodamos iš kartos į kartą. Jos jungė liaudies mediciną, dvaro kasdienybę ir to meto tikėjimus. Ši ekspozicija nėra vien žiūrėjimas į daiktus už stiklo, jų kuriama kaip patirtis. Pilies edukacijose derinamos pažintinės ir praktinės veiklos, žolelių uostymas, lietimas, atpažinimas, arbatos ir kvapnaus žolelių maišelio gamyba. Pilies karceris taip pat primena, kad didikų rezidencijose buvo ne tik prabanga,
puotos ir gražios menės, bet ir griežta tvarka. Tokiose uždarose niuriose patalpose galėjo būti laikinai laikomi prasikaltę tarnai, valstiečiai ar kiti pilies valdžiai nepaklusę žmonės. Na, tai buvo vieta, kur žmogus pajusdavo ne pilies didybę, o jos galę. Storos sienos, šaltis, tamsa ir uždarumas kūrė visai kitokią atmosferą nei reprezentacinėse salėse. Na ir karceris pasakoja apie kasdienybės kontrolę, bausmes, kas buvo neatsiejama senojo dvaro pasaulio dalis. Na, vienas įspūdingiausių pilies patyrimų - galimybė įlipti į pilies bokštą. Kylant aukštyn siaurais laiptais galima pajusti senosios pilies atmosferą, o pasiekus viršų atsiveria vaizdas į pilies kiemą, parką ir Nemuno krašto apylinkės. Bokštas primena, kad pilis buvo ne tik gyvenamoji didikų rezidencija, bet ir strategiškai apgalvota vieta. Iš aukštai buvo galima stebėti aplinką, kelius, upės slėnį, na ir žinoma visą pilies teritoriją. Beje, pilis šiandien yra ne tik muziejus, bet ir vieta, kur galima apsistoti bei paragauti šiuolaikiškai pateikiamų patiekalų istorinėje aplinkoje. XVIII amžiaus viduryje pilis jau buvo praradusi ankstesnį spindesį. 1753 metais ją įsigijo Leonas Igelstromas, o 1759 metais pilis atiteko Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikui Antanui Gelgaudui. Nuo šio laiko pilis kurį laiką buvo vadinama ir Gelgaudų pilimi. XIX amžius Panemunės pilį atnešė dramatiškų pokyčių. Po abiejų tautų respublikos padalijimų Lietuva atsidūrė Rusijos imperijos valdžioje. Dvarų ir pilių likimai ėmė priklausyti ne tik nuo šeimų turto, bet ir nuo politinių įvykių. XIX amžiaus antroje pusėje buvo įvairių bandymų pilį pritaikyti naujoms reikmėms, kai kurios jos dalys naudotos ūkiniams tikslams. Žinoma, tai keitė pastato veidą, buvo perstatomos erdvės, užmūrėmi langai, keičiamos angos. XX amžius Lietuvai buvo itin sudėtingas - karai, okupacijos, valstybės atkūrimas, sovietmetis ir vėl nepriklausomybė. Tokie istoriniai lūžiai paliko pėdsaką ir Panemunės pilyje. Ilgą laiką pilis buvo apnykusi, tačiau pamažu augo supratimas, kad tai ne tik senas pastatas, bet ir kultūros paveldas. Sovietmečiu ir vėliau imtasi tvarkymo, restauravimo, tyrimų, po truputį Panemunės pilis grįžo į Lietuvos kultūrinį žemėlapį. Svarbus šiuolaikinis jos istorijos etapas susijęs su Vilniaus dailės akademija. Šiandien pilis priklauso būtent Vilniaus dailės akademijai, o jos erdvės naudojamos kultūrai, menui, muziejiniai veiklai, edukacijoms ir žinoma lankymui. Kaip jau minėjome, yra parkas, tai ramus ir vaizdingas istorinis kampelis prie pilies, kur galima pasivaikščioti tarp senų medžių, net 5 kaskadinių tvenkinių ir įvairių takų. Jis papildo pilies atmosferą, kartu primindamas, kad didikų rezidencija buvo kuriama ne tik kaip pastatas, bet ir kaip graži poilsiui skirta aplinka.
Taigi pilis svarbi tuo, kad vienoje vietoje sujungia Lietuvos didikų istoriją, Renesanso architektūrą, kasdienybės paveldą ir įspūdingą Nemuno kraštovaizdį. Čia tikrai verta užsukti. Panemunės pilis viena iš tų vietų, kur Lietuvos istorija tampa išties gyva. Čia susitinka didikų gyvenimas, senoji kasdienybė, Nemuno krašto grožis ir mūsų pačių smalsumas pažinti, kas buvome ir kuo galime didžiuotis šiandien. Todėl išvykdami iš Panemunės pilies išsivežame ne tik gražius vaizdus ar įspūdžius, išsivežame priminimą, kad Lietuva turi savo didingus pasakojimus. Iki kitų puikių kelionių.